Labas vakaras visiems. Nesimiega man liūdna. Norėjau papasakoti iš savo gyvenimo istoriją. Paprašyti jūsų pagalbos, kas galit. Parašyti messengerį man patarimų kažkokiu duoti, tai būčiau labai dėkingas, nes labai nervuoju šiuo metu ir depresuoju. Aš labai ilgai nepasakosiu, trumpai. Jeigu pasakot viską, tai čia turbūt knygą galima būtų parašyti ir į vieną video tikrai netilptų. Bet tokie pagrindiniai momentai. Žodžiu, kaip jūs žinot, aš dedu skelbimus dėl pagalbos, prašau, kad man padėtų. Tai prieš 2 metus atsirado tokia moteris. Paskambinau. Susipažinom, įsimylėjo, jinai ištekėjusi. Gyvena gerai, vyras verslininkas. Turi nuosavus namus, taip toliau, viskas tvarkoja. 3 dukras suaugusias jau, kurios atskirai gyvena. Jai 46 metai. Tai man 41. Tai ir įsimylėjo, pradėjo čia važinėti, padėti, gyvensim, prisikinėjo, vyrių, būsiu. Kaip nors prie širdies dėk. Viskas idealiai, tiek ir lovoje, tiek ir meilėje. Čia padėjo viską. Po to savaitę ir būna man tas malonas ten. Man neišeina viskas tave metu, aš lieku su vyru. Po to vėl kelios dienos vėl skambina, atsiprašau, negaliu tavęs mesti, negaliu palikti. Nu, žodžiu, taip 2 metai. Šiandien ryte sako, kad viskas, galiu atvažinėti tik tai po 2 savaitės, aš taip neišbūsiu, aš neįsimiegu. Tu šioks, tu anoks. Čia sakau, aišku, tik tokie 2 procentai, ką pasakiau, iš 100, gal 1 net. Bet iš tikrųjų esu gilioj depresijoj ir nežinau, ką daryti, nes esu vienas kaip Irsas, neturiu nei artimųjų, nei nieko visiškai. Ir labai tas spaudžia, o čia tikėjaus, norėjau. Bet pasirodo, tas žmogus tiesiog užsidėjęs kaukę, melavo ir aš įsimylėjau tą kaukę, o dabar sužinau, kad tą kaukę nusiėmęs jinai tikrų veidų visiškai ne tokia. Bet aš tavęs palikti negalėsiu šiandien ryte, bet atvažiuot galiu tik tai iki 2 savaičių pabūti. Po to dingsta kažkur išvažiavus, tokį jausmą turiu, kad ir ne vieną turi tokį. Tokį turi širdį jausmą, visi taip neigia, bet gretas Žodžiu, esu žiauriai įsimylėjęs ir žiauriai įskaudintas ir nežinau, kas galėtų padėti pasišnekėti su manim, patart, kas turi kažkokių tikrai įdomių patarimų iš savo patirties arba šiaip psichologinių tokių momentų, kurie išmano tai būčiau dėkingas labai. Tai labą naktį. Taip pat noriu padėkoti už pagalbą. Didelę jūsų meilę man. Tie, kas nekenčia, ką galiu pasakyti. Eikit velniop, visi. Kas myli mane, aš irgi jūs myliu. Visi mes nešventi. Kiekvienas mes pridarom kažko, turim klaidų gyvenime. Bet tai nereiškia, kad mes esame kažkokie blogi. Mokomės visi. Taip pat ir aš, žmogus esu tiksai, ne robotas. Kas galit patarti kažką, paskambinkit arba į telefoną, arba į Facebooką, taip pat YouTube'ai. Dėdu komentaruose savo visus rekvizitus, telefoną, numerį. Galit skambinti. Kas Facebook'e pamatys, tai prašykit į Messengerį. Arba skambinkit taip pat telefonu ir dėdu. Kaip kam patogiau. Turiu ir WhatsApp'ą. Kas iš užsienio, galit ir taip. Tai tokie dalykai, liūdna labai.
Taip pat norėjau pakartot, kad reikalinga jūsų pagalba, nes be jūsų pagalbos finansinės tikrai neišgyvensiu ir be šansų visiškai. Kas mėnesį moku skolas po 500 paskolą moku. Turiu už butą mokėti, turiu žmonėm mokėti, po 30-40 įvairiai būna. Nuo žmogaus priklauso, nuo galimybių, nuo... Tarkim, negali žmogus, turi duoti daugiau. Tai va, tai labą naktį. Ačiū Jums. Iki.